Aš manau, kad čia ilgos šventės buvo, labai ilgai ruošėmės tom šventėm, biški pavargom, net duoštis. Bet šventės, kaip visą laiką, kai būna labai laukta ilgai šventė, tai labai greitai ateinam ir labai greitai praeinam. O tam, kad pratesti mūsų tą džiaugsmą, džiaugsmingą šventę, kad pratesti, štai mes ir čia susirinkome. Сердечный вид, приступил за грани на нашим таким пенким сердечным спортанием, который ма имя делимся и радостью. Мы все жены спеваем с коленды, все поделимся по радостью, терпим и милостью едем до другого и до наших пенких полей. Сегодня в вас мы сусиринко, ловит такие горбинки свечей, когда из будна тейп, как сако, savo krašte pranašų nebūsi, arba, kaip sakoma, svoje kvalitė, ne, sūdze kvalitė svego, ne znate. To у нас visės jazdy, takie naše, te pugirskie jazdy, biški turime švečių iš mūsų kaimininės celinijos, tai iš, norėjau sakyti, iš pagirių, iš Rudaminos ir iš Aklųjų draugijos. Turime ansamblį, kuris jau praktiškai ne pirmą kartą dalyvauja mūsų paišventėj, ir manau, kad ne paskutinį, ir mūsų kolūjai turbūt ne pirmą kartą dalyvauja. Aš tik noriu priminti, kad vadovė čia. Oi, kokį šalį. Ne mano, bet nesvarbu. Galite jums prie komunistyti ir turėti tik savo. Vadovė labai tikė. Aš tik tai dar porą žodžių, kur jūs čia dar visi apsišys ir noriu priminti, kad mūsų pašventė, kurią mes taip sugalvojame su ponė Janina, pirmą kartą vyko 2010 metais. Atrodo, tai buvo labai neseniai, bet matote, viški metukų ir prikapsėjo į mūsų lobyną, mūsų tos gražios šventės. Pirmą kartą, kaip sakiau, buvo 2010 metais ir taip kas met, arba gruodžio pabaigoj, arba sausio pradžioj visą laiką tradiciškai vyko. Biškiai čia mums sutrukdė korona, tai čia buvom paskutinė ta šventė, buvo 2019 metais, paskui čia keletą metų buvo pertrauka, bet vis tiek norėjome su jumis susitikti, pabendrauti, pasidalinti džiaugsmų, meilį ir šilumą ir va taip ir atėjo mūsų ta diena, kai mes visi susirinkome. Nors šią savaitę būna ir kokios dvyksmo šventės, ir čia artėja penktadienį, gal istorinės atmintinės šventės, bet aš manau, kad gyvenimas toks, čia pat džiaugsmas, čia pat judesys, ir gyvenimas eina į priekį, ir mes ir džiaugiamės, ir liūdim visi kartu, ir manau, kad ta šventė nelabai čia ką nors ir sugadins šioj savaitėj. Taigi, dar kartą visus labai čia maloniai kviečiu ir dar noriu priminti, kad matote mūsų pasalę ir labai yra atnaujinta, labai graži. Ir čia, sakyčiau, pagirių seninijoje yra tokia pramogų ir koncertų vienintelė gražiausia salė. Taigi, matote, šiandien tiek daug mūsų susirinko, vos ne pirmą salę. Manau, kad čia tas laikas mums čia neprailgs. Labai čia visi gražiai pabūsime, pabendrausime, paklausysime gražių giesmių, paskui išgersime kėlės ir sekančių metų lauksime, kai vėl galėsime susitikti ir vėl gražiai padainuoti. Taigi, gal į sceną pakviesiu dabar ksas zaprošiu Zespų baliadą. Вітай, Єзу, вітай, Єзу.
Тебе, Господи.